Sekančiam liūdimui noriu pakviesti brolį, kuris gali paliūdėti apie tai, kad Dievas ir šiandien išgydo nuo vairiausių ligų ir padeda pasitraukti nuo netikrų dievų. Tai brolį Eugenijų, prašau, pasidalink. Dievas su tavimi. Sveiki visi, esu Eugenijus. 62 bus neužilgo. Papasakosiu, kaip iš tikrųjų Dievas atsirado mano gyvenime, kaip aš čia atsiradau. Tai prasidėjo gal viskas nuo to, kai jau buvau vedęs, turėjau šeimą, 2 dukras, bet šeimoje kažkokia trintis buvo ir aš pradėjau ieškoti atsakymų į pagrindinius gyvenimo klausimus. Tai kas aš esu, kokia mano misija, apskritai, ką aš čia veikiu šioje žemėje, kokia prasmė gyventi. Ir beieškant tų atsakymų į klausimus, į mano rankas pakliuvo knyga, kuri vadinosi Sai Baba kalba vakarams. Man tuo metu viskas tai labai tiko, nes domėjausi rytų filosofijom, meditacijos, jogos ten ir panašiai. Ir kai atsiverčiau tą knygą, ten ir buvo parašyta, kad, reiškia, uždavus konkretų klausimą, galima gauti atsakymą. Man buvo labai įdomu. Ir vieną gražų šeštadienio rytą, atsimenu, šeimyna dar miegojo. Aš dar buvau, tik tai atsiverčiau tą knygą. Tas, kaip sakiau, rūpėjo pagrindinis klausimas, koks mano tikslas šiame gyvenime. Ta klausimą aš ir uždaviau. Reiškia, ten atsiverčiau kažkokį puslapį ir ten buvo kiekvienai dienai skirta kažkokia išmintis. Perskaičiau tą puslapį ir nesupratau, kas įvyko. Skruostais pradėjo bėgti ašaros, jaučiau begalinę meilę viduje. Atrodo, viską aplinkui, žvelgi aplinkui ir viską myli. Išsigandau, aišku, nes pašiurpo oda, toks visas ašaros bėga, jaučiuosi labai toks, tikrai labai laimingas, kadangi viduje tokia meilė, sunku apsakyti ir sunku nupasakot. Ir truko kelias minutės, aš atsistoju, pakilu ir tokia mintis ateina - šeima. Man taip net keista pasidarė, galvoju, kas čia dabar. Supratau, kad tai yra atsakymas į mano klausimą užduotą. Galvoju, tai paprasta - šeima. Ir praktiškai nuo to viskas prasidėjo. Pasikeitė mano vidus. Pradėjau kitom akim žiūrėti į apskritai mane supantį pasaulį. Supratau, kad nėra nieko atsitiktinio. Nesinorėjo meluoti visų pirma, nes iki tol tai įvairiausiose situacijose elgdavausi, kaip man patogiau ir nebuvo tai. Nors iš tikrųjų, tai, kaip, gimiau katalikų šeimoje, bažnyčia buvo pažįstama per šventes, mano seneliai tai buvo itin pamaldus. Ir matyti, Dievulis va taip, kaip sakant, nepaleido. Senelių maldas padarė savo vis tiek. Tai žodžiu, pradėjau žiūrėti gyvenimą kitom akim ir dingo iš mano, klausydavau, šiaip mėgau klausyti muziką, agresyvę netgi tuo metu. Ir nebenorėjau jos klausyti kažkodėl, tai norėjau klausyti švelnią, melodingą.
Nu, žodžiu, pasidariau kažkoks viduje kitoks. Ir aišku, tai mane šiek tiek gazdino, nes galvoju, nu dabar aš vienas čia toks ir man kažkas jau turbūt su smegenim negerai. Nu ir ką, ir kiekvieną dieną skaičiau tą knygą. Ten rasdavau tokių, man atrodė tuo metu labai išmintingų, gerų minčių. Realiai tai gal truko net kelis metus, nes kažkokia atsirado praktika. Meldžiausi, kaip mokėjau tuo metu. Bet, reiškia, Dievas irgi, jis turėjo savo planą. Kažkaip įdomiai, reiškia, vieną dieną važiuoju žmonos parsivežti iš darbo ir va tokia mintis, reiškia, įsijungti radiją. Buvau girdėjęs, kad yra tokia Marijos radijas. Nu gerai, ką ten močiutės klauso, pažiūrėsim toj. Įsijungiu Marijos radiją, o ten vyrukai kalba. Ir aš taip. Ir kalba, pasakoja tokius dalykus, labai artimus man, nes patirtis tokios labai panašios, kad žmonių pasikeitė gyvenimai, kad žvelgia kitomis akimis į aplinką ir praktiškai man viskas labai atitiko. O dar pradėjo groti, dainuoti ir tos dainos taip, man tokios artimos pasirodė, kad labai tiko ir melodijos, viskas tiesiog. Ir išgirdau, kad tai buvo veiklių žmonių bendryje. Kaip tik buvo, atsimenu, ketvirtadienis, ta buvo laida. Kiekvieną ketvirtadienį, reiškia, ta laida buvo transliuojama per Marijos radiją tuo metu. Ir aš laukdavau ketvirtadienį, iš tikrųjų norėjau klausyti, po to susiradau ir per kitus kanalus, reiškia, veiklių žmonių bendrijos ten ir liudijimus klausydavau, ir šlovinimą, tos giesmės, pradėjau ieškoti krikščioniškos muzikos labai tiesiog ir va taip po truputį Dievulis veda mane toliau gyvenimo keliu. Reiškia, atsirado, iki tol bažnyčia, kaip sakiau, periodiškai ten per šventes, kažkur prie progos. Ten kokius 3 kartus per metus nueini ir užtenka. Išpažinties tai nevengdavau, man kažkaip vis tiek. Ir atsirado noras eiti į bažnyčią. Ir ką, ir pradėjau lankyti mišias sekmadieniais. Po to rožinis kažkaip irgi labai traukė, nežinau. Esu katalikas, tai nusipirkau rožinį, dar nemokėjau. Pradėjau irgi ten galvoju, kaip čia įdomu. Ir tai palaipsniui, ir vieną gražią dieną perkūnas iš giedro dangaus, mano dukra, įtariau, kad jau kažkas tai bus negerai, susirgo vėžiu. Iš pradžių mes dar tos diagnozės nesužinojom, bet tokie įtarimai buvo, kadangi ant kaklo buvo kažkoks guzas, kuris, jinai pasakė, bet, tai ką čia, gal ten kažkas tai. Bet kai tas guzas per pusmetį nepamažėjo, o padidėjo ir dar pradėjo vaikui, reiškia, tirpti ranka, 21 metų dukrai, tai labai išgazdino ir iš tikrųjų, viskas jau galvoju, viskas paskutinioje. Ta prasme, pradedi laidoti jau vaiką. Ir man tuo metu tada tokia mintis kažkaip, kad tik malda gali išgelbėti. Ir aš tada pradėjau ieškoti įvairiausių būdų, kaip sakiau, kiekvieną dieną skaičiau tą knygą su visokiam karmom ir ten reinkarnacijom. Ir netgi atsimenu, kai į bažnyčią jau lankydavau, kunigas taip sako, sako, jūs katalikai budistai. Galvoju, ką jis ten supranta, nieko. Ta prasme, vis tiek. Daug yra populiaru, kai domisi ten žmonės ir nesuprasdami to įklimpsta į tuos dalykus. Ir ką, ir aš, kaip sakiau, ta mintis, kad tik malda gali išgelbėti, pradėjau melstis, ieškojau būdų, kad kuo malda gali būti stipresnė, tai pasninkas sužinojau, kad yra toks daiktas. Ėmiau pasninką, reiškia, 2 kart per savaitę. Tada galvoju, kad čia ieškau maldos grupių, gal dar kažkas gali pasimelsti.
dar prieš tai savo kažką reikia paaukoti. Paaukojau alkoholį, pasilikdamas taurę vyną su šeima. Galvoju, dar kažko reikia ir tada kažkaip iškilo mintis apie veiklių žmonių bendriją. Ir tada mes su žmona pasiskambinau Linui, atvykom į susirinkimą kaip tik. Ir ką, tada praktiškai įvyko stebuklas, nes būdavo iki tol mes, kažkaip visa šeima, kaip sakiau, su žmona nebuvo geri santykiai tuo pastaruoju metu, dažnai pykdavomės, bet kai ta žinia aplankė mūsų šeimą, tai kažkaip visi susivienijom, praktiškai kiekvieną dieną važiuodavom į Aušros vartus, melsdavom rožinį, praktiškai kiekviena buvo Marijos radijo transliacija kaip rožinis, tai ant kelių klaupiesi, su ašarom meldi. Ir kaip sakiau, tada atvykom į susirinkimą su žmona. Įspūdingas buvo susirinkimas, vyrų gal 20 ir daugiau. Ir jie giedojo visi tas giesmės, kurias aš aišku jau mokėjau, nes klausydavau YouTube'ai. Po to vyrai meldėsi už mus ir už mūsų dukrą. Po to mes dar vieną susirinkimą su dukra apsilankėm. Ir po pirmojo karto, iš tikrųjų, kitą rytą įvyko stebuklas. Būdavo, reiškia, atsikeli ryte, tai ir su ašarom eini melstis, klaupiesi dar labiau graudu. O tą kitą rytą nesupratau, kas įvyko, nes aš ėjau į dušą ir džiaugsmo širdį, nėra jokio liūdėsio apskritai. Galvoju, geras, jau čia kažkas, tai reiškia, tinka viskas, teisingų kelių einam. Jo, ir iš tikrųjų tada ir prasidėjo. Po apsilankimo antram susirinkime su dukra ten, nežinau, po kelių dienų ateina pas mane į kambarį, sako, tėtė, sako, man guzas sumažėjo, tai turbūt, sako, dabar jis po visą kūną, sako, įsivaikščiojo ir, sakau, vaikeli, tai sakau, Jėzus jau čia veikia, jau jis tave gydo. Ir iš tikrųjų, Jėzus pradėjo gydyti. Ir tada buvo eilė ženklų, kad, žodžiu, kai mes važiavom į Santariškės, atsimenu, ten pas, nežinau, kažkokia tai buvo, kažkuriame etape, reiškia, dar pačioj pradžioj. Su dukra važiuojam ir man tokia mintis įkyri. Jeigu nieko blogo neišgirsiu, turėsiu pasakyti, kad Jėzus yra gyvas. Kas čia per nesąmonė kažkokia tai. Važiuojam toliau, vėl aš tą mintį vėju, vėl man kala taip. Gerai, okei, reiškia. Sulaukiam vizito pas gydytoją. Ir po to aš, reiškia, mane pasikeitė, užėjau, reiškia, ir gydytoja kaip užvesta. Jums labai pasisekė, viskas čia super, tiesiog. Kaip lyg tai čia ne vėžį gydytų. Ir ten, žodžiu, iš Vėžio instituto į tuos stacionarus perkelia, viskas tiesiog nuostabiai. Nieko blogo neišgirdau iš tikrųjų. Tai baigėsi vizitas, aš atsistoju, sakau, aš turiu pasakyti, kad Jėzus yra gyvas. Gydytojas sako, aš tikiu, seselė ten įsikniaubė į popierius. Ir ta diena, aš kaip dabar atsimenu, buvo pati laimingiausia mano gyvenime, nes kažkaip jaučiau, kad mane veda ir mano šeima veda kažkas labai gero ir labai stipraus. Ir kai tu žinai, kad tau reikia tik tai eiti, vis tiek ir pasitikė tada Viešpačiu. Ir mes tada važiavom švęsti, atsimenu, važiavom picų valgyti, žodžiu. Tikrai. Ir po to
Po to buvo dar, sakau, eilė ten tokių dalykų, kai atrodo kažkokiam tyrimui reikia ten kelis mėnesius laukti, o tu nueini prie langelio, sako, gerai, sako, va čia už 3 dienų bus jau. Nu, vienu žodžiu, viskas. Šiai dienai tikrai dukra yra visiškai sveika. Ačiū jam vienam, Jėzui Kristui, mūsų karaliui. Ir po to buvo po 5 metų man dar priminimas čia kaip tik, kai aš atvažiavau į susirinkimą 4-dienį, o tą dieną dukra važiavo eiliniam pasitikrinimui į Santariškes. Ir viskas gerai, ten nėra jokių ten ženklų kažkokių, viskas ten super. Ir iš tikrųjų ir diagnozė buvo nustatyta tokia nesudėtinga, ten kažkokia lengva forma, kuri 99% yra išgydoma ir žodžiu. Ir aš ateinu į susirinkimą ir tada atsimenu, Linas sako, kažkaip, nu dabar laikas liūdimams, Eugenijau, gal gali paliūdyti, aš taip, prie ko čia aš taip net keistai, taip pasijutau, galvoju, taigi tiek vyrų ir čia mano liūdimą, tai to labiau visi girdėjo. Ir aš tada taip kažkaip, galvoju, tai kažką iš naujo papasakosiu. Ir taip giliai, taip tyliai kažkas apie dukros lygą papasakok. Ir aš iš karto to momento nesupratau, bet po to man tokia mintis atėjo, tai kad Jėzus būtent tą dieną ir priminė, kad jam turiu būti dėkingas iš tikrųjų. Nu va, ir dar pasakysiu pabaigai, tai tą vietą, kur visą laiką anksčiau užmirždavau. Skaičiau tą knygą, o kai pradėjau melst rožinį, kai pradėjom su šeima melstis dėl dukros išgydymo, kažkaip keistai aš į tą knygą atsimenu žiūriu ir mintis tokia, nu va čia jau praeitas etapas, nu okei, ir daugiau kažkaip tos knygos neatsiverčiau, o kai bendrijai paliudijau vyrams kokia tai knyga, kuo aš čia domėjausi, kaip ėjau, tai tą knygą, žodžiu, sudeginau ir visas kitokias panašias, ten Indijos, ten ir šitas ir buvo dar tokia Budos statulėlė, nuskandinau, žodžiu, išsižadėjau visų kitų dievų, tik tai Jėzus Kristus mano yra karalius. Ėmiau skaityti šventąjį raštą, bet per tuo etapu, kai skaičiau tą knygą, šventas raštas man niekaip neatsiversdavo, niekaip negalėdavau suprasti ir negalėdavau jo skaityti. Dabar skaitau, dabar jis man kalba ir ačiū jam vienam, mūsų karaliui Jėzui Kristui.